Nu, kon jūs pasibaigėn mašins draudimą, sveiki gyvi. 67 kelionis dėina. Aš vis dar esu to pačio Gambijo. Bet jeigu žiūrėjot paskutinį mano viduosi, kad tai žinot, kad aš jau gavau pagaliau Gvinėjos vizą. Ir dėl to mes galėjom pradėti judėti link Gvinėjos. Tai šiandien ir paskutinį 7 dieną, kad aš galiu būti Gambijo, nes buvau gais leidėm tik tą 7 dienom čia būti, tai per šiandieną privalau išsineždinti iš Gambijos ir kersti sieną, nuvaryti Senegalą. Nu ir labai norėčiau iš to Senegalą ir į patį Gvinėjų. Pagaliau nuvažiuoti iš svajauti Gvinėjai. Kodėl pasibaigiant mašins draudimą? Nes ryto baigas draudėms pas manis. Reksiai iškoti kažkur kortėm pasidaryti. Tai jo, šitai nusimato vėsą dieną keli. Paleiktų ton šitą savo viešbutaną. Atėjant kažkur golfyt sto už mėdžių. O, lova. Pateista. Kuo gražiausia. Raktų pakabuks nuo kambarios. Afrikas. Išdrožinėta Afrika. Gal ir gerai atrodo, žinokit. Tai iki Gambijos pasienios, kur man reikėjo atvažiuoti, dabar rodo apie 380 km. Kelis gal visai nebloks, bet atsimint, kad ten labai daug bus policijos visokios, tai nurodo važiuoti beveik 6 valandas. Dabar ir 11 valandą ryt, tai o brolyt, aš čia užtroksiu visai normaliai. 6 valandas mažiausia. Ir ką žino ar iš ton Gvinėjo ar be įreidijos? Nu svarbu išvažiuoti iš Gambijos, galės pabūti Senegal ryt per naktį jau kon. O kol kas tiesiog su išvažiavimu iš miesto situacija labai prasta. Tiesiog į Marielis va toks šita. Čia visą ten paprašaikų kažkokių. Tai vis kažkokį zefyrą pravažiuoną. Tai jo, maždaug jau valundėlį kažkur. Va tiep šitą tiesiog slenku nuvažiavau. Neįsivaizduoju, kaip 15 km maksimum. Biški buvau neapskaičiauta, biški buvau neapgalvota galbūt. Sukūrėjau dainą šitą bevažiaudams dabar per Gambiją. O tu graži, graži. Bet kodėl tik vieną akį turi? Gal prasileida iš alkūnės tu? Nes tavo zubai tikrai kreivi. O tu graži, graži. Bet kodėl tik vieną akį turi? Gal prasileida iš alkūnės tu? Nes tavo zubai tikrai kreivi. Kaip ir mano. Čia jaučiu buvo aukų. Netrodo labas mane. Šiaip čia Afriko. Žiaurė, žiaurė didelis ir mirtingoms kelius. Nu kažkad Lietuvoje irgi būdavo, atsimenu autostrado ten, kur būdavo, šiais metais žuvo, ten būdavo po 100 priskaičiuot. Tai čia, man atrodo, dar daugiau miršt per metus, tikrai negu 100. Nes mašin skledara, jokių apsaugų ten. Da gerai, kadangi čia labai greit iš tikrųjų nevažiuojam. Bet čia turbūt naktį užmeigtaniai,
Arba be šveisų važiuodami, viens su kitu susipult. Tai čia su autobusu rizikinga iš tikrųjų ir važiuoti kažkur. Kažkaip galvojau, kad čia taksistų išeis padėrti dar kažkom, bet jokiai vaiką neįnį jokis mokyklos. Gal Velyko tūs toks? Tai žodžiu, tiesiog lieku, iki Seins man 8 kilų bierlikent. Ir... Nu, realiai vės laikto iš to keli varau. Labą geras kelias ir Gambijo. Ir... Turėm 43 laipsnė. Biški, nuvažiuoji nuo jūros kokie 20-30 km iš kart, bam, 10 laipsnių daugiau šilumos. Tie buvo prie jūros gera, ten 32 laipsnė, čia 43. Babim. Jau beveik 7 valandas tiep šitą mašiną. Net neturiu sekundis išlėpti. Jau ir šitą beveik 6 valandą vakarą. Pasieniaus lieka čia viso labo, kokį 5 km, man atrodo. Tai jau pagaliau kersu Seiną, Senegalą. Tai gera, kad suspiesu išvažiuoti iš Gambijos. Nebūsiu nelegals, viskas bus gera. Kažkaip galau šiandien į Gvinėją dar nuvažiuoti, bet tai be šansų. Tik pervažiuoju Seiną iš kartą iškau kormėjį godinį. Tai čia dabar tiesiog paėmė mašinas, ton importo dokumentą, tiesiog paėmė ir viskas, niek neprašė, nei pinigų, niek. Vien minuotų užtrukom. O dabar čia reikia varyti pasą, patikrins mano pasą. Vien pats esu visam pasienį, šitą vien mašiną ir atvažiavusi viskas. Tiesiog keletą klausimų, ko aš čia veikiau, kur važiavau į dabą, iš kur esu, kodėl aš čia sumaščiau keliauti. Sak, tau šiandien paskutinį dieną, nu tai jos, kodėl to ir išvažiuoju. Išleida iš Gambijos. Dabar reik, kad įsileist, nemokama išleida. Per vis Gambiją pražiau, nesumokėjau pinigų, nėra tie buvę mon gyvenimą dar. Dabar beriai kamunį įsileistų į Senegalą, irgi nemokama. Nes dar turiu galiojant dokument. Išpreit kart, dar galiu 3 dienas. Tai turėtų įleisti nemokamą. Tikiuos. Įvažiuota, nepaėm nei vienas, ką tik. Čia untiek ir mažas pasienis, kad vienas kits vietinis tiesiog pravažiavom, o vietinius netikrėn. Nu, turbūt net kiekvien dėjom po kelis kartus pravažiavom. Tai nu net netikrėn, vietinius praleid. Aumuninti ten užsirašė ten mašinas dokumentas. Ir nepaėm, nei grašiausiai.
Įvažiavom į Senegalizą. Čia net jokių žmonių nėra, nieks pinigų nekeit. Aš galvau, galės išsikeisti pinigų. Turėjau da Gambijos pinigų, ten kokį apie pydisą jaučiu. Ir nepavyko išsikeisti, nes nieks nekeit. Per mažas pasienis. Gal išsikeisti čia kur nors toliau. Tai aš kadangi čia esu jau vietinis Senegalo SIM kortą turų, tai tiesiog imam trauklapios rakčiok ir keitam kortėlį. Čia jau teik nedažna, turbūt pravažiuojam kažkoks mašins, kad ten tas pasienietis atsiverti žurnalą. Žiūrėjai, koks ir valstybės Europos sąjungo. Taip, žiūrėjai, ar mūnė reik vizus ar nereik. Taip, gal prirodžiau ton Lietuvos, ten žurnalą atsiverti, žiūr. A ta, sako valstybė, jo sukalta. Ai, gerai, sako, tau nereik vizus. Žinau, sako. Biškį staptelėjau pasižiūrėti, kur toliau reikėtų man čia nuvažiuoti. Ir kur galėčiau išmeiguoti. Dabar įvažinėju į pirmą miestelį Velingarą. Stosiam į parduotuvę ir kažkur mėgosiam šalia miestelius. Motociklą labą populiarščią. Sustojo prie parduotuvės, varom apsipirkti. Taip panašu, kad susiradau, kur mėgos degalinės aikštelė. Dar gal vėliau nais pašnekėti ten su darbuotoju, bet čia tokia be gal didelė aikštelė. Nemanau, kad jums čia bus nervuotis, jeigu aš čia šitą pasilieksiu. Na, čia iš tikrųjų prie pat gatvės. Tai buvau parduotuvėje, kom pasiėmiau. Tai čia vieną maišelį tiesiog vandenio ir apelsinoidų sulčių. Ir paskiau dar vienas maišėlis ir dar vienas vanduo. Ir tokių nesamonių visokių pasėmiau. Žiūrėk, pasėmiau kažkaip gaidos. Čia iš tikrųjų ir karviena, man atrodo. Ir aš jautieną, nu bet čia bus karvi. Toks konservant. Du bomš paketą. Nu galvoju, o kodėlgi ne? Kodėl mes negalim bomš paketų? Vieną kažkokį bandelį galbūt, grandis. O, kol užmiršau, juk ledą nusipirkau, aš jau laikau 10 minučių šitam ledą. Vanilinį ledą. Made in Senegal. Senegalietišką ledą. Nu, iš tikrųjų, taip nieko valgom, bet taip tiesiog užkosti. Dar nevalgiau senegalietišką ledą. Čia prašo vanilinis, bet čia dar ir bananų skonį. Neipatinks, bet toks. Aštaunėts. Iš vėsų mokėjau 7 eurus. Čia visai brongiai galiu pasakyti. Įtinka perk nieką kainą, tai pats susigalvonėjai tos kainas. Sulčių paragausiam, pasirodo marokietiškas. Iš Maroko apelsinų.
Aš sakyčiau, kad gardžios, žinok, tikra gardžios. O to konservantai iš tikrųjų visiškai nebenoriu, gal vėliau užsimanysiu. Bet kanibulkas net ir sukau šiuo valgysiu. Aš palikau jo parduotuvė jogurtą, tik nusipirkau. Ai ne, iškrėtum žymsi. Jogurtezas dar. Senegalietiškas. Senegalį pagamins. Dolima. Vanilinis. Valgysim rytoj ryt pusryčiams. Labas rytas. Man atrodo, vakar nebeatsisveikinau. Tiesiog nusmigau. Tikiuosi, jogurts per naktį nesugeda. Konsistencija atrodo gera dar. Šiaip atsitiek vakar vienas dalykas, kad tarsi man nepatinka. Baigės internets. Į kontas reiškia. Jeigu baigas internets, tai turi varyti ten. Pasanau. Į saloną pasipeldytą internetą. Turi varyti į Orange ofisą, kad tau papildytų. Nes šiaip, aš internetu pasipildau. Bet ką baigas reikėti, jau pasanau. Ir kaip naudojasi internet, a ne, žinutį atsiunti jau kaip baigas internet. Galėtų atsiųsti anksčiau, kad o, sveiki gyvi, jums liko 200 megabaitų. Galėtų tu, žinot, atsiųsti. Tai dabar dar tik pusė 8, bet manau vis tiek varau pabandysiu pralėks pro miestą, gal dirbs kažkur jau. Nes anei čia netvarkiškai konkretos laik, su mastu atsidaro anksčiau, su mastu užsidaro antrą nakties. Sulaukiau 8 valandos, bet nieks nedirb, viskas uždaryta. Vis gatvį čia pravažiavau visišką, tai nejauk tik nuo 9 čia atsidaro viskas. Bandysim jau aš važiuoju dar be internet kažkur kitur pasipėlės gal. Tai šiaip iki šiandienas tikslą, iki Gvinėjais, dar ir likę, na, 180 km, neteik ir maža. Da, bus reikalau nuvažiuoti tokio atstovom čia. Nu, žodžiu, kažką važiavau visiškai netikėtą šitas pasienis iš Paulių. Tai kontik išleido Senegalas. Bet Senegalas čia labai paprasta. Paėm mašins importo dokumentą ir viskas, sako, važiuok. Tai važiuojam dabar iki Gvinėjais. Oh my god, kap nelauku. Nėra taip, kad labai norėčiau per tam pasienį važiuoti. Trumpam staptelėjau čia, tik tą pravažiais pasienį Senegal. Tai buvo kažkoks žmogus, atsimint klausio, kap ten fūr, sako, atrodo, sako, nesmatsini, kad fūr kažkokį pravažiuotų. Tai šita toks ir fūras, ganėtina toks europietiškas, sakyčiau. Reno. Aišku, priekabs biškis skiras ir krovini. Bet ten ant to toliau vėl Reno. Ten vėl Reno. Labą daug Reno fūrų. Bet šitas toks naujesnis. Ir daug senesnių kažkokių ten neregėtų brandų. Bet šiaip Reno labą daug fūrų. Šitą visišką tipinis pasienis Afrikas. Tai mašino biški daiktus apsimiečiau, jeigu tikrint, kad nebūtų gėda atidaryti mašinus. Biški atrodo tvarkingiau. Bandom lėkti. Šiaip ne visai supratau bairiaus. Taip ant mūnų žemėlapės rodo, kad iki Gvinėjais einas dar ir 30 km. O čia tuo vietu mun jau išleido iš Senegal. Na, bet į Gvinėjį dar neįvažiavau. Bet štampą išvažiavim iš Senegal gavau. Iki Gvinėjais 30 km. Kas čia per nesamonį dabar, nesuprantu. Kas čia kontik įvyka? Svarbu, kad kelis gers. Čia toks jausimas, kad važiaučiau kažkur į Nidą. Nuo perkelos iki Nidas. Nu, tik ten iš 100 kart blogesnis kelias, o čia ir superinis, senegalietiškas kelias. Kad tie apvažiautų ant mašins, dar nesu matys.
pirmas žmogus sušalom iš vės sėdant mašins. Aš tik primins, kad aš gavau baudą, čia kažką dunkščia už tomsins longus, o žmonės tie pažinėjęs. Žiūrėk. O čia ne... Tokį didomą. Plikas užpakalės. Biški prastas apšveitėms. Labą baido šitas mano mašins. Galvau, kad atės pas mani gal. Bet kabėk nuo monis. O ten ir ženklas, Giniai, 22 km iki Seinus. Bet tai ką pirkiai tą pamatytus tokius gyvūnus? Neuždaryts kažkur laukinė gamto. Tai čia turbūt dar buvo Senegal pasienis. Mes dabar pervažiausiam vėl kažkokį nacionalinį čia parką. Ir paskui bus Gvinėjas Sein. Vėna savo. Ką man patinka mums pažiūrėti? Tai gaila, kada neįbėjai. Nu, jeigu dar 20 km čia per tokį parką, tai gal sutiksim dar. Ką norėčiau, kad iššuoktų į mašiną. Tiep sustočiau, laukis pradarys, iššuok į mašiną. Čia montai apžonda, iškondai, pam, suvalga. Sako, o, skanus europietis ir nuvar toliau. O čia tai būtų istorija. Čia tai nuotykis afrikinis. Čia dabar taip skaitau, kad ir parašyta, jog ta šita viza negarantuon tavo patekėmą į valstybę. Pareigūns, katras būsum pasienio sunsą nuspręs, amongal ten važiuos ar negali. Nu, tipo normal, aišku, gal aš ten atvažiau su automatu kokiu. Tai man ta viza nepadės įvažiuoti tada į valstybę. Čia tikriausia bus jau pasienis, pats. Tai jau stabdys kažkas jaučia. Nu, žinok, tai gali būti, kad įvažiavau. Užtrukau apie valandą laiką. Nu, tu jo, sužinos iki galo ir pravažiavau. Tai tik biškį pavažiavau Gvinėjų. Skanaus mašin. Tiesiog važiavau sustabyti kelią ir biškį nusukom iš šuom. Ir čia toks gunėtina moderns skeneris tau. Tai čia dabar stovau tiesiog eilį. Ten priekį važiuosime toj garažiok ir praskanaus mašinėkį. Nu, nežinau, kun tik praskanavo, kas dabar bus, išvažiavom iš to garažo. Ir viskas. Ai, čia gal iškart pamatė, jau kažkas negera.
Ar tu jau dar stabdys, kažkas nelabai supranta. Nu ne, viskas. Turbūt iškart pamatė, kažkas neblogai šaun error. Patikrėjom dar kartą dokumentus. Žodžiu, daug čia visokio nesamonė. Labą, daug visokių popierizmų, nesuprantu. Ketvirt kart jau stoju, vis kažko tikrin. Pagaliau! Vau, kiek ilgą užtrukom. Bet negavau jokį laikin mašins importą. Tiesiog, sako, važiuok ir viskas. Paskiau, kit sustabt, sako, kur tau tas laikins importas. Sakau, nieks nedai, nereik. Vedi pas vien, pas kiet, pas treč, pas ketvirt. Ir taip, paskiau, sako, nereik. Paskiau, nuvažiuoju iki kietą punktą. Vėl, sako, kur tau ir. Nu, netur, sako, nieks nedai, ai, nereik. Nežinau, ką bus, ką policijai kažkur sustabdys. Šaly bevažiuojant, bet... bus liūdna jaučia. Tai realiai pats pirmas miestėlis į Katron, dabar kontikė važiavam Gvinėjo. Yra Kondara. Kondara. Nu niek nedarau, atvažiavau pažiūrėti, ko jūs čia darot. O, žiūrėk, kažkas posūkiaus neišlaužė. Nu, čia kažką pjaučia, buvau biškliava fūrų pakrauti. Man tuos jaučius suokiu, čia šitą tiesiog iškėjom ir bombt. Kabina veitos tavo, bet prie kabėlį išsitaškė. Tai šiaip Gvinėjai visai dėdėlį valstybį savo plotų. 14 milijonų gyven žmonių. Ir dar turėjau pinigų. Išsikeičiau, dabar atvažiais. Išsikeičiau davo da pinigus, kur turėjau Gambijos dalasių ir turėjau Senegal ten tų pinigų, Sefa. Tai išsikeičiau į Gvinėjas frankus. Tai čia šitą ant vienos pojas turėjom tiesiog vaiką veidą. 10 tūkstančių kupiūrą. O ant kitos pojas tiesiog pėjau. Žydintis laukai. Rūgė kažkokiai, atrodo, kad rūgė. Konvertuoti pinigus visai lengva gausias, nes tiesiog 10 tūkstančių yra 1 euras. Žiaurė didelį nominalą, nes aš dabar išsikeičiau 20 eurų ir tur 200 tūkstančių gvinėjais frankų. Šitą tiesiog yra 200 tūkstančių gvinėjais frankų. Ir čia ir tik ta 20 eurų. Thank you.
I think this. Good. It's a sank one though, double no, sank. No. All good, four. Good. Merci. It's for you. Huh? Merci. Nu, bananezų pasiėmiau 4. An Montenorei vėsų kiekį atidavau ten 10 bananų jau čia buvo. Ne, nu, ar sakau, štai daug. Na, aš daviau 2 eurus, ana. Kokie skanus banana. Wow. Nes toks skanus valgys dajau čia bananų. 10 balų gviniais bananams. You want sleep? Here. Good night. How old are you? What is your name? What is your name? My name? Paulius. Paulius. And your name? What's your name? What is your name? You don't have a name? What's your name? No name? You don't have a name? Really? You're joking. What is your name? What's your name? My name. No name? Really? Your bag. Like a bag. Good bag. For me, it's my bag. Europa. Here. Lietuva. Côte d'Ivoire. Lietuva. Here. Lietuva. Lietuva. This is my country. I live here. In Lietuva. Do you know how to drive? Do you have a driver license? Vroom. Bye. Bye. You going home? Okay, bye. Bye. It was nice to meet you. Bumbo. Take. Thank you. Bye. Sėjienas kirtėms su mašina. Labai komplikuotas.
Šiaip aš nežinau, kas anim yra atsitikę, kad nieks pinigų nedeprašė. Nesuprantu. Visur, kur tik sustabdo, nešūs pinigienį, jeigu reikia, ir nieks neprašė jokių pinigų. Tas ir žiauriai keista. Bet gal pravažiavau su mašina, atrodo jau vien kažkokį postą pravažiuoju, atrodo viskas gerai, jau džiaugus, o čia taip trumpa, biš pavažiuoju. Dar vienas postas, vėl išlipt, vėl aiškintis, vėl pavažiuoju, vėl išlipt, nežinau. Jau čia keturios vietos reikia sustoti ir visi vis norėjo ten to karnet de pasaž žmonės kaunetur. Ir nieks jiek laikin neišrašė, nei čia, nei čia, nei čia, nei čia. Tai šiaip jau čia pirmą kartą neturiu kažkaip laikinu mašins to dokumentą. Tekst visur bandyti rodyti savo ton. Tiesiog dokumentus, mašins dokumentus, paprastus, lietuviškus. Tai jeigu būtum be mašins, galėtum tikrą ganėtiną lingvą pravažiuoti. Ai, man dar kur atsispausinau ton elektroninį vizą. Neveik. Tiesiog neįskanauti iš to lapo. Gal ten tas printeris blogą suveik, blogą atspausdien galbūt. Matos ten toj kokybė nėra pati geriausia ten, kur atspausdien. Gal dėl to, kad tipo spalvotą atspausdien. Bet neveik. Tai iš telefonų parodžiau, iš telefonų jai nuskaityti. Tai bent jau taip. Biškį buvo pagalvojus, kamu neapgavo jau ten ambasado kažkiek lievo vizą įkėšo. Tai jo, vizą iš telefonų suveik. Viskas gera, pravažiuoti pavyko. On tos vizas, on kitos posis, dar štamp. Tunk, ir du, gera, kad dvi kopijas pasidariau. Sak, tau reik būtina dviejų. Ir abie dvi kopijas ir štampon. Hello, your friend? Friend? Brother? Tommy? Tommy Hilfiger? What's your name? Windemann. Problem. Ibrahim. Ibrahim? Ibrahim. Ibrahim. Candice. Telephone. Phone. Phone. Blur. Code. Code. Son Goku. No, my camera. It's for safety. Camera. So what do you got on, man? What do you Pabandysiam suvalgyti vieną karvienos konservantą. Gal agurks būt visai nieko su batonu. Užsikaičiau dar vien bomž paketą. Jaučka čia ir pasilieks mėguoti. Čia tokį visai judri gatvį. Ten atvažiavom kažkas pasikraun. Krovinius ant mašin kažkur vežiu. Čia degalien. Ten parduotoj gal vėliau dar nais. Nu, tokio kažkio aikštelė. Norėjau susirasti aušinėjant viešbutį, nes būtų smagu nusimaudyti, bet absoliučiai nieko panašaus nėra viešbučius. Ai, ten dar kap mašinų skanavo, tai aš išvažiavau ir tiesiog paskui reikėjo naiti pasiimti popierį. Tiesiog to iškto kažko gavau, numeris mašinas užrašyt. Turisto štamps. Taip, kad prašveiti. Ten turbūt iš ką momentaliai, ten labai įdėmė, nieko nežiūr. Žiūr jau čia ar nėra kažkių vertmių, o nieko nėra prikišta į durį su da kažkom. Čiunkt. Tipo, išvažiavom laukom, nuėjau, pasėmėjau popierį, važiavau laukom. Tai labai paprasta.
Ir tas skaneris tiesiog ant fūros jį primontauts. Fūro, tai trys mašins į garažą pastat. Ir ten vidu ir fūro toik su įmontaut visą tą peršveitimą įrangą. Tai te pravažiavom pro vis mašins. Per vis mašins pravažiavom, viskas baigti. Minka, bėdadė. Uona senka bombom. Senka bombom. Senki bombom. Senki bombom. Senki bombom. Senki bombom. Senki bombom. Beidu senk minka idė bombom. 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 Senki bombom. Beidu, bombom. Le, angoy da mo. Bombo. Duan kon babinga nan. Hadi ude, uminasi, bebe garde. Eto. Ne fava. İna badan. Evet. Ha. Ura badan. Evet. Ura badan. Simi atta mi bebi de. Uni ani nama sofi de. Mi ron kick off. Oh, mi ron kick off. Mi ron kick off. Sei fan boy, commenti. Dai, dai. Vali randai. Oka vai mi di man. Dai, dai. Vali randai. Oka wai mi wata wonde ba wo ma sagu wan koyo masu tundai. Wa. Koyo wel to tun burani mi mindai. Etau. Sagu wan koyo masu tundai. Ye. Doi, doi. Wali randam. Ama baby mamis walangiro kamilo to ekris. Jodi mi jiti kagi gol watako. Ina yurmi mona yido dama onda. Asa gido kata ke onda. Asa yidi don. Beri gano ko andon so di. Sobe ya yani lan nasi. Yede ma. Doi, doi. Odi lan doi. Ya kamar yo. Doi, doi. Doi, doi. Odi lan doi. Oku bai mi suti ma. Doi, doi. Wande man doi. Aka bai mi wata wonde ba wo ma sagu an koyo masu tundo e fordo. Bai go da labas koyo wel to tumbura ni mi min do. E. Doi, doi. Wani ran dai. Aka bai mi. Nice. Nice. You sing. Jonazan. You have very nice voice. Savi. Mon vaiks vies koncertą atlieku, iks keturis dainas padainau. Oi, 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 bibi bandoi. Na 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 na. Oi, oi, diri dandoi. Daviau eurą 50. Šiaip daug iš tikrųjų daviau. Tik nedaug vaikams šiaip. Bet jums man padainau. Oi, oi, diri dandoi. Na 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 na. Reikėjo įsitvirtinti pirmajam ketvirtį, siekiant pranašumo ketvirtfinalyje, apie tai jau buvo kalbėta prieš rungtynes. Tai po šito laimėjimo, man atrodo, kad jie jau užsitikrino vietą pirmajam ketvirtį, ne, jau ten labai kas gali pasikeisti iš esmės. Man atrodo, kad nors šiaip dar gal ir gali keisti, dar gali keisti. Mama. Čia Jonas šiandien prezentuoja realizuoti. Bet čia jau tikrai užsitikrino. Šiaip iš esmės, kad nebuvo mūsų geresnė komanda, nei tikėtų tik tais. Bombo! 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 No more bamboo. Tiesiog kaip normalus, turi teisę kartais prastesnių rūkdyjų. Visi sumėtė vakarą sakyti, kad nemažai pasako apie komplektaciją, tai Bye. Ir aplinkui daugiau nieko nėra, tai nėra bet kokio atveju atkrintamųjų komandą, kad ir tos. Pažiūrėjom Basket News podcast su vaikas. O, tai išsirinkau čia veitėlį.
Tai Mona, dvi paskutinis dainėlis tuokis. Daug važiavimo, nemaža stresa, bet pagaliau pasiekiau Gvinėjį. Varau jau mėguoti, reikia ilsėtis. O ryto pagaliau galėsim iš viso mokymą pažiūrėti, kas čia per tą Gvinėjį tokį. Tai jeigu jau pažiūrėti iki pačio gal, paspaus like, paspaus subscribe per šį komentarą, o mes susitiksim Gvinėjo, galbūt už poras dainų. Labanaks. I'm a baby, my miss, walangiro, kamilo, tuikris, jori, mi, jiti, kagi, gol, watako, hiya, yurumi, mono, yidu, dama, onda, ha, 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 asa, gido, katake, onda, ha, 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 asa, yidi, don, baby, ganyo, kandun, so, di, so, be, ya, ni, lan, nasi, mi, di, ma, doi, doi, odi, ran, doi, ya, kamar, yo, doi, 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 odi, ran, doi, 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 do